kol vyra nebuvo, žodžiu, meilužis užėjo pas babikę, nu ir jau meilė. Pisas, karočia, jau dedi kliošą tą bobą, dedi jau čia vieną, kitą valandą, paryčiai. Nu ir čia skambutis į duris. Jėzus Marija, šoks abiejiems, boba nusilinę pažiūrėjo per akutę. Grįžta atgal, blėt, saka, pizdės, vyrs grįžta, ką dabar daryt? Nu tas ką, vyrs staigiai pizdu per balkoną iššoka, pirms aukšt, pohui. Nu ir supranti, stovi laukia, laukia, lietus lyjai. Šalta, blėtai, ką dabar daryt galvoj? Kiaušus prisidengęs. Žiūri, trys grosa bėgikai. Nu ir tas, blėt, prisijungia prie tų bėgikų. Viens iš tų atsisak. Atsiprašau, jūs pastoviai pliks bėgiuojat rytais? Pastoviai, nu. Saka, ir su kandono ambybė. Ai, ne, čia tik tais kaip lietus lyja. Ой-ой-ой-ой-ой.